Treneri, sveikinam su pergalė ir jums tai pirmasis moterų lygos finalas. Ar tokie tikslai ir buvo prieš sezoną, ar jie įgyvendinti jau, ar kokios nuotaikos? Ačiū visų pirma už sveikinimus pergalę. Tikslai buvo kelti, kad turim kovoti dėl medalių ir sezono eigoj pamatėm, kad tikrai su visom komandom mes galim žaisti, nors ir jauna komanda esam ir jau sezono eigoj jau tikrai ir aš ir žaidėjos kalbėjom, kad nu, norim būti finale ir džiaugiuosi, kad tą pasiekėm istoriją, dar vieną mūsų jaunos komandos ir sveikinu savo žaidėjas, pailsėsim, atsigausim ir lauksim varžovo finale. Aišku, dar norėčiau pagirti ir savo žaidėjas, nes pirmos rungtynėse Urtės neturėjom. Lina susirgo po pirmų rungtynių, tai jos tik vakar treniruotėj pasirodė, bet atidavė aikšteliai, ką galėjo. Aišku, aš jas spaudžiu, kiek galiu, gal kartais ir net per daug, bet aš manau, kad tas mumis veda į priekį ir džiaugiuosi jom, džiaugiuosi visą komandą. Pakalbam ir apie varžovės. Varžovės buvo sezone daugiau didesnių taškų skirtumų nugalėtos, bet dabar pusfinalyje ar tikėjotės būtent tokio iššūkio, abejos rungtynės baigėsi vienženklių skirtumų ir tik pabaigoje buvo įsiaiškintas nugalėtojas? Tikrai taip, norėčiau pasveikinti ir Šiaulių komandą. Aš jau sezono eigoje mačiau, kad jie tikrai susižais, turi gerą komandą, gerą trenerį, geras žaidėjas ir tikrai mes tokios kovos tikėjomės, tikrai gerą kovą davė ir sakau, sveikinu varžovus su geru žaidimu. Kaip galvojat, su kuria komanda Šiaulių komanda žais dėl trečios vietos? Nežinau, pažiūrėsim, arba rytoj, arba biški vėliau paaiškės viskas. Sveikinam Gerdos pergalę ir patikimu į moterų Lietuvos krepšinio lygos finalą. Kokios nuotaikos dabar širdy, galvoj? Ačiū labai, tai labai tikrai džiaugiuosi, kad su šia komanda pavyko tai pasiekti. Dabar dar labiau treniruosimės, bandysim taisyti klaidas ir tikiuosi, kad finale viskas pavyks gerai. Tokias turbūt nesąmonės paklausiu, bet kuri komanda būtų parankesnė varžovė, ar Klaipėdos, ar Vilniaus? Nežinau, abi komandos tikrai labai stiprios, tai nežinau, su abiem tikrai bus sunku žaisti, bet pamatysim rytoj arba šeštadienį. Gal norėtumėt ką nors iš savo komandos su praėjusiu gimtadieniu pasveikinti? Taip, norėčiau pasveikinti mūsų komandos vadovą Marių Tamolį. Tikrai labai džiaugiuosi, kad komandai turim tokį žmogų, visada padės, kai tik reikia, visada skambinam ir niekada nepaliks mūsų. Ačiū, sveikatus ir sėkmės. Žinau, kad reikia. Treneri, metėt rimtą iššūkį rimtai komandai. Ar tai reiškia, kad ir jūsų komanda yra tokio lygio, kokio tikėjotės, kokio laukėt? Koks brendo galbūt visą šį sezoną? Aš visų pirma norėčiau pasveikinti LCC merginas. Jos tikrai puikiai žaidė, puikiai kovojo, jos labai gera komanda ir sėkmės jom finale. Noriu taip pat padėkoti savo visom merginom, kurios visą šį sezoną žingsnis po žingsnių žaidė, tobulėjo, kojasi, išgyveno visokias problemas, traumas taip toliau. Ir dabar turime tų traumų ir vis tiek žaidžiam, kovojam, stengiamės. Tai tokiose mūšiuose, tokiose rungtynėse užauga ir išsigrydina deimantai. Tai džiaugiuosi, noriu padėkoti ir palinkėti sėkmės LCC, padėkoti už gerą kovą. Noriu padėkoti savo merginom, ką jos žaidė, ką jos kovoja. Tai dabar reikia mums tik tais persikrauti, susidėlioti ir ruoštis kovai dėl trečios vietos. Turbūt rotacija, kurią jūs galite remtis, nervina ir patį, ar ne? Į rotaciją turim tokią, kokią turim. Galbūt šitose rungtynėse vienokią naudojam, galbūt kitose prieš kitas priešininkas panaudosim kitas. Ir kaip pasakyt, yra taip, kaip yra ir stengiamės iš to išspausti, kiek galim maksimum. Ir pabaigai, kaip galvojate, su kokiu priešininku teks žaisti LCC tarptautiniam universitetui finale? Aš galvoju, kad teks jom žaisti su stipriausia komanda. Merci. Few sentences about this game. What I can say is our defense improved a bit. The first quarter was okay. We played good defense. Our shots were going in. On
third quarter is when we fumbled a bit on our defense, and also our shots were not going in that well. So I'll say we'll keep on working for the next task. Yeah. What was good and what was bad today? Today the good thing is some of our players shots were going in very well, and some were struggling a bit. So the good thing is it was most of our shots, it was like 50-50. So we were not that bad on the shots. The bad thing I'll say, I still go on defense. We just need to keep on working on our defense because that's where our problem starts.